teisingai ėjome rungtynės ir kontroliavom jas iki trečio kėlinio, kur gavom gerą smūgį į veidą ir turbūt nesugebėjom taip greit pakilti. Ir gale rungtynių, aišku, turėjom šansų, bet nepasinaudojom, darėm klaidas ir nepasėjom pergalės, kuri iš tikrųjų tikrai buvo jau praktiškai kišeniai. Gal ir išgazdino žaidėjus trečiam kėlinį tą galimybę tiesiog paimti ir ramiai laimėti rungtynės, kai buvo plus 15? Čia prasidėjo viskas nuo nepateisinimo Manu Lakomte kalbėjimo su teisėjais, keli neužtikrinti sprendimai iš mano gynėjų ir visa komanda pakliuvo į transą, kur nepadėjo nei minutė, nepadėjo nei atrodo tokie lengvi metimai, kurios tikrai turėjom pasimti. Ir važovai davė, bet mes nepasėjom. Tai šitokių rungtynių aš sutinku jas pralošti, nes patys nedarėm, kad laimėtume rungtynių. Daug dalykų. Tik pasitikslinsiu, Manu gavo vieną techninę, ne? Jisai buvo prieš tai gavęs techninę, metant atseit už teisėjų flopinimą ir sekantis su žaidėjų kalba su teisėjais, bet nežinau, teisėjai irgi turėtų šitaip. Žaidėjo mano gerbti šiek tiek rinktinę žaidėją ir praleisti baudą, o paskui nesušilpti, tai čia irgi labai, labai jau teisėjas arogantiškas pasirodė šito situaciją. Jūs kalbate apie tai, kad Amigo buvo pražanga prieš Lekomtą, o jisai neplopino. Taip, pirmą epizodą praleido, antras jau ten buvo. Gerai, bet jeigu taip paanalizuojant truputį, 26-3 buvo ta pralaimėta atkarpa trečiam kelny ir dar jinai nusidriekė į ketvirtą kelny. Kaip jūs pats galite paaiškinti tokį smūgį per galvą, kad komanda, kuri funkcionuoja puikiai, va, staiga į tokio gylio kraterį įkrenta? Na, tai yra kiekvieno žaidėjo charakteris pirmoje vietoj. Varžovai pradėjo labai agresyviai dengtis arti baudos. Ir kiekvienoje situacijoje mus išmušinėjo iš pozicijų, mes nedavėm atgal tokio pat kontakto ir jeigu duodavom, mes gaudavom baudas. Tai šitoje vietoje žaidėjai, čia ir aš turiu jos treniruotėse daugiau taip treniruoti, kad nebūtų tokių dobių. Tai jau man buvo signalas jau mėnesį atgal ir pačios pirmos rungtynės su Pasvaliu, kai pralašėm, iš tikrųjų gaudami tokį pat smūgį. Tai, turbūt neparuošiau savo komandos Pasvaliui, nes jie mėgsta tokį krepšinį ir taip grįžti rungtynės. Bet šiaip iš esmės jūsų rotacija kol kas ypatingai dabar, kai ir Tredvelo nėra, nu jinai negali Pasvaliui prilikti ir jėgų turėtų trūkti bet kuriuo atveju. Gal iš tos pusės bent tada galima pasidžiaugti to, kaip ta komanda atrodė bent jau iki tos dobės? Aš iki dobės džiaugiuosi, aišku, bet mano žaidėjai turi ateiti ir žaisti su tokiais pat vyrais, jie turi treniruotis, jie turi norint pasiekti šiemet kažką, jie turi likti per galvas, turi charakterį rodyti ir pasimti tokias rungtynės. Dabar vietoj Tredvelo kažko turbūt ieškosit vis tiek? Be abejo, įvyksta kalbos ir gali būti, kad artimu metu kažką turėsim. Irgi kažkoks legionierius turbūt? Nu, yra pokalbiai. Ir dabar ta Tredvelo istorija jau keičia kažką, ieškant naujoką, turiu galvoj, ar ieškosi žmogaus, kuris trumpesnį laiką buvo be krepšinio, negu kad Tredvelas. Ne, be abejo, ieškom ir kalbame su žaidėjais, kurie jau yra sportiniai formoj ir nes liko tikrai nedaug. Yra kurios lygos baigėsi, Australijos lyga baigėsi, Kipras, Lenkijoje kai kurios komandos, be abejo, žiūrim ir NKL kovos baigėsi, tai žiūrim, kad žaidėjas būtų jau formoje. Na, labai turbūt nekokybiškos rungtynės, negražios rungtynės. Pradžia liktai kažkaip tai atrodė, kad ta gynyba nebus pirmom atakom tokia skilėta, paskui pirmą kėlinį labai paleido varžovus. Iš visų situacijų, iš toli, iš pick and roll'o, viens prieš vieną, atrodo, nieko negalėjom apsiginti. Antrą kėlinį kažkiek tai apsinormalizavo. Gynyba, o trečiam kėlinį, manau, buvo geriausias kėlinys, kuris leido pirmiausia grįžti į rungtynės ir radom tą optimalų penketą, radom tą optimalią gynybą ir tą optimalų agresyvumą, ko reikalaujam jau N rungtynių, bet atrodo jau, kai trečiam kėlinį pažiūri ir išvieslentė ir toks didžiulis skirtumas,
Tai yra toksai arba, arba tu sugebėjau persiversti per tą žodį rusišką negaliu, arba tu tiesiog toliau dedi krūmus. Tai džiaugiuosi, kad pavyko grįžti pirmiausiai rungtynės. Ir manau, kad ketvirtam kelinį netgi galėjom vienu momentu anksčiau nulaužti rungtynės, jeigu nebūtumėm sustoję. Nors patys atrodo turėjom žaisti taip pat, nekeisti, bet tiesiog žaidėjai pradėjo šiek tiek taupyti tą pranašumą, kuris ten 4-5 taškais yra nieko neduodantis tau. Tai aišku gerai, kad kas gerai baigėsi. Šitam trečiam kelinį turėjo tą atkarpą 26-3, man atrodo taip, jeigu gerai suskaičiau, tai čia viskas gavos kaip pagal Jurgio Didžiulio dainą, jie labai nori, tai reikia. Taip, nu žinot kaip, aš sakau, radom penketą, radom gynybos sistemą ir pagrindę radom agresyvumą. Nu, be agresyvumo, vėlgi, nu, Prienai neturi prarado, išvažiavo Trydvelas, taip, tai žinom, kad Egidijus, kad ir koks senas vilkas LKL, nu jam vienam yra sunku, tai tu žinai kažkur, kur tos pranašumus turi, bet mes, nu, po dviejų kelinių ten vienu kamuliu ar dviem tik tai daugiau turėjom pasiemėt, nu, tai va tie dalykai, ką išsikovojom, tai antroji pusė tie leido laimėti. Man įstrigo jūsų pasisakymas po rungtynių su Utena, kad sakėt, kad ne tiek tie pralaimėjimai erzina, kiek pat žaidimas, kur sakėt, ieškosit priežasčių, kodėl komanda atrodo taip, va, taip kaip atrodo. Vangi polime, dar vangesnė gynyboje, nu, visiškai kitaip, negu atrodė taip. Šį sezoną. Taip. Radot atsakymą į tą klausimą? Ne visus. Čia galėtum po pergalę sakyti, kad radom, bet matom, pirmą pusę nerodo, kad radom. Manau, kad yra tam tikrų, kaip sakau, mazgelių ir žinom, ką galim daryti kitaip ir kur, iš kurios pusės, tai tą bandom daryti. Tai tas žaidimas, jis ir dabar neturėtų būti pats geriausias, jis turi būti gerinamas, bet faktas, kad paskutintos tos kelios rungtynės prieš tai ir du keliniai šiandien, tai nėra to, ką net šio sezono stadijai norim žaisti. Žiūrint į personalijas, tai tokios labai aiškios jūsų dar rezervinės dvi pavardės yra Šikšnius ir Želionis. Ypatingai, gal sakyčiau, Šikšnius, kiek dar jo reikės laukti, koks jis buvo šį sezoną? Nežinau. Nes čia turbūt dar COVID-o padariniai vis dar kažkokie tai, ne? Ne, jis jau sportuoja, jis jau kaip ir sportuoja. Bet turiu meni, gal ta pauzė labiau jam pakenkus yra. Nežaidęs 4 mėnesius čia iš tų 7-6, kiek čia yra, tai normalu, kad ta forma nėra ir manau, kad netenkina nei jo, nei mūsų. Tai gerai, kad šiandien rungtynėse tiek Styvas, tiek, aišku, ypač Tomas Lekūnas sužaidė gerai ir nepristygom tų žmonių. Stevenas Heini dar taip sunkiai matosi, jaučiasi kartais aikštelėje, trūksta to pasitikėjimo savim, jau susipažino su šitų žmogumi. Netrodo jis jums toks truputį trapokas psichologiškai, kol kas dar toks kosmose žmogus, pastoviai nustebęs, išsigandęs? Ne, jis, ta prasme, gal jūs fizionomija jo tokia, jis aplamai ramus toks, jis tikrai labai viską informaciją gerai priema. Tiesiog gal visai, aš manau, kad šiandien persistengė pirmoji pusė. Jis to pirmų išėjimų, jis norėjo visur, atrodo, nes, nu, normalu, kai mes kviečiame žaidėją, mes pasakom, ko mes iš jo tikimės. Ir mes pasakėm, kad va, tokia situacija dėl Milutinovičiaus, kad trūko tos agresijos, va, norim, tu čia turi padraskyti ir pikantrolus sužaisti ir taip, tai jisai, treneris pasakė, tą darau. Ir čia vėlgi ateina tada tas situacijų skaitimas, jeigu dviesi ant manęs, jau nereikia ten versti, to ir norim, tu pritraukiai du žmonės ir nusimės. Tai o antroji pusė, aš manau, kad jis padarė labai svarbų darbą, tai tas tritaškis, kamuolius polime pasiėmė ir susigynė. Tai davė mum tokių tikrai svarių dalykų, tai tikimės su iš kiekvienų rungtynių vis geresnio žaidimo.